Sveiki, Delfi draugai, vėl šeštadienis ir vėl mes rašome meistro dienoraštį. Ramūnas jau su kastuvu, taip kad oras dar geras ir mes vėl grįžtame prie lauko darbų. Taip, taigi, diena, šiandien laidoje matysite štai tokius vaizdus. Paskutinė detalė į kiemą bonzas, tai nuo jo ir pradėsim. Kad tu čia tiek du kastuvus įdėjo? Nu čia kaip šuo pašiko, nedaugiau. Čia rankom prikasiu, savo rankom. Mačiau. Na ką, mes čiumpam šamotinės plytas ir tęsiam židinį toliau. Prie židinio, tai aš kai dirbu, tai praktiškai kaip meditacija. Ramūnas įgyvendina savo svajonę. Ok, vėl grįžtame į Ramūno kiemą, kuris gražėja labai sparčiai. Taigi, Ramūnai, ką šiandien mes darysim? Tai aš jau iš karto bėgom už įrankio. Ir... Jau matau, Ramūnas nekantrauja. Ne, jau šiandien nuotaika va tokia kaip ir dangus giedras. Ir tam kastui tiek metų, kaip ir tokį daiktą atsivežiau, 12 metų. 12 metų? Tai pušiai 12 metų, kaip ir sakiau, tai paskutinė detalė į kiemą bonzas. Tai nuo jo ir pradėsim sodinti. Ok, Ramūnas atsivežė šitrūt pagrindinis jūsų kiemo akcentas po akmens. Taip. Dabar jau šiandien bus galutinis vaizdas, kaip atrodys Ramūno kiemas. Taigi, einam prie gražiausio kiemo akcento. Palaukit, dabar dramatiškai. Palaukit, Ramu, uždaryk. Na ką, ir dabar lemiama akimirka, štai Ramūno sodo akcentas. Ramūnas tęsė savo japonišką stilių, bonsas, kuris vadinasi pušelė. Ne pušelė, jinai vadinasi... Tai negi klevas. Verereri. Verereri. Kaip? Verereri. Na ką, nepigu, iš tikrųjų Ramūnas pasirinko pagrindinį akcentą 500 eurų. Bet sakė Ramūnui, čia nedaug. Paulius, baltarankį, imk. Rinkis pirštinį. O, Ramūnas, kad pasirūpino. Oi, kokios pirštinį. Šitas šiupsiu. Čia tai jau tikrai geras pirštinis. Tai čia mum prie cemento pastojo gerai uždengė, žinai, maišus kilnojant. Kaip betoną gaminam. Tik aš jeigu nulaušiu jūsų šaką, tai aš nesiduoju, kas čia buvo. Ne, tai jau geriau gal neimti. Dabar taip, mąstymas toks. Kurioje vietoje bus? Gerai? Jūs, dabar... ne, jūs prieš darydamas pasakykit, koks jūsų mąstymas, nes aš nežinau, kurią pusę jūs nešat. Tai va, jinai kaip ir jau atsisukus normaliai. Čia jūs tiek įtvyrės tokį sluoksnį? Nu, matai. Tai ir agro plėvelė pasimato. Ta pušelė dabar atrodo tokia gamnėtinai didelė, kaip 12 metė. Bet pamatysite, koks bus didis nusivylimas, kaip mes ją įstatysim į žemę ir nusileis žemyn. Ne, ne, viskas bus gerai. Sakot? Maždaug sodinam, žemės lygis turi būti štai jokiais būdais ant kamieno, ne? Truputį atsidarom tas, kai jau susodinam į lygį, va šitą lygį, ko mums reikia, ane? Jis turi būti štai čia. Tada atsidarom šitas vėlas, tą maišą galime palikti, truputį nusižeriam tas žemės, kurios čia yra, tada pilam tos visus humusus ir tokį galima čiut kalniuką suformuoti. Arba tiesiog va tavo plevelė klojasi ant viršaus ir akmenukai užsipila viskas. Kažkaip galėtumėt viską tyliau daryti. Negaliu. Aš ant tiek dirbdamas kubu. Jūs man atrodo, taip norite greičiau įsodinti tą medį? Taip. Neskubėkit, kur jūs skubat? Neskubėkite gyventi, Ramūnai. Žemė vadinosi, neatsimenu, kaip ten reik žaisti. Opa! Va čia bus medis šitoj vietoj. Va ši čia. Nu, padariau šiandienos klaidą. Kokia? Kad neatvežiau antro įrankio. Ai, tai užsiėmtum gerais dalykais čia dabar. Koks vardas pušelės bus? Dar vardas suteikt. Nu, tai aišku, čia jūsų metų įvykis jums. Ne, metų įvykis... Aš turiu Valeriją kažkodėl. Kažkodėl būtų gražus vardas Valerija. Gerai? Nelabai. Nu, sakyk, Pauliu, būk žmogus. Pavežt? Būk žmogus, pavežt. Va, dar vieną prisimenu. Aš rudeninis, aukštis rudeninis, žinot? Ar va, dar kaltas ruduo. Jau 3-0 laimiu, jei ką.
Tai kad aš nesuku galvos čia, pats su savim kovoju. Kaip Dakaras čia smėlės, Ramūnas prisipylė. Rūdienio naktys. 4-0. Prisiminiau dar vieną dainą. Kas kad iš viršaus, kas čiurpas neįtų, man eina čiurpas. O, taip dėkšma. Intukas. Gerai. Tai rūdienio naktys. Šituo. Bet jeigu Ramai dabar rimtai, dar reikia? Ne, dabar mes suleidžiam vieną maišą šitų. Okei, vienas karutis. Smėlio ir... Palauk, galbūt taip padoriau, ką? Padoriai, Elginas. Padoriai, ne? Ir dabar sumaišo su durpėm. Kodėl jis taip ne daro? Ne durpėm, o šitais, kaip čia, pušų sodinimo ekstraktas. Dabar galvoju. Dabar, pirma, visą laiką mūnai taip. Pirmą padarom, paskui pagalvojam, ne? Tai va, taip va, ir gavus. Kad gal per mažą duobį iškasiau, ką? Ai, šitas geras. Iškasam duobę, užpilam ir po to galvojam... Dabar gal? Permaišyk su smėliu. Gerai. Taip kaip cementą maišai. Labai dažnai maišau cementą. Tai visada praktiškai, kai miegis. O cemento maišymo mašina. Oi, kaip prava. Esu, gal rytma juda. Nei. Va, jau nuotiko ir mūnas jau linksmas. Tai dar reikia maišo tada? Ne, nereikia. Kitą pilsim ant... Ką, važiuojam į vietą? Galim? O, aš dar nepaėmęs. Opa. Čia, kur yra va šita va viela, ne? Aha. Ją reikia atpalaiduoti, kad neaugtų kamieną per gyvenimą. Tai va tik tiek. Visa kita mes galim palikti. Taip, kad žinokit, kad šitas medis, jeigu ką galite atvažiuoti ir išsikasti, jį tiesiog yra... Tu jį pakel pirmą. O jūs, pažiūrėjau, tiesiog neturit žirklių? Ar mes iš šitų... Mano žirklės pas tave liko. Teisingai. Kas liko pas mane, kas man. Tai peilio neturit? Nu, turiu. Aš galvojau, čia tave apgausiu, biškį. Vieną už kitą geresnius įrankius nešat šiandien. Va, tai? Viskas, tą tai paliekam, ne? Va, dabar čia, kad žoliai kur nors vėlos neliktų. Aš nesuprantu. Mes, svarbiausia sakyti, mes iškasėm duobę, ją užpylėm vėl ir tada ant viršaus padėjo medį. Nelogiška, ne? Turėjom pakeisti prastą gruntą šitam augalui tinkamų gruntų. Reiškia, jisai molyje neauktų, tai mes turim daryti... Tai kodėl mes negalėjom supilti viską ant viršaus? Kam reikėjo kas tą duobę? Tai ir truputį į apačią. Man ir taip truputį per aukštą, aš nežinau, kaip aš čia suvesiu viską. Aš taip galvoju, ne, kamieną, visiškai kamieną paliekam, visiškai. Va tai va. Nu, ką tu čia darai dabar? Ramūnas jau trus, kas susijęs su Valerija. Dar nežinau, kaip čia bus. Bet jį tarp gal neblogai, ne? Kas taip? Nu, viskas iš esmės. Ramūnai, gal pietų jau laikas. Bet darbo nepadaręs, jau pietų jis čia nori. Nu, gerai. Pilkolas geras. Kad tu čia tiek du kastuvus įdėjo? Garbė žodis. Žiūrėk, nu čia kaip šuo pašyko, nedaugiau. Aš čia rankom prikasiu, savo rankom. Mačiau. Dar reikia? Reikia. Žiūrėk, ir per trinkelės jau kasama, tai kai gavo truputį velnių, tai jau dabar dirba. Viens, du. Atsargiai, pažiūrėkit šakos. Šakos. Nedaug dieną. Stop. Kai lupa, hop. Opa, augo žirnis ir pupa. Neduok dievė jau čia prie... Tai kodėl negalėjot va užlenkyti ir viskas, kam šiek jaustat ir drasko? Matai, man kai išlenda, mane nervuoja po to visi šitie siuliukai. Nu, tai va. Siuliukai. Tai va, atsisakau, nepjaustat. Jeigu būtumėt užlenkę, siuliukų nebūtų.
O jūs žinojas, kad matai, aplinkui ten per daug neužsilankstysi. Kaip sakot? Visiškai aplinkui tu negali užlengti, visiškai. Viskas. Tu ten truputį iš vienos pusės juos varyk. Mes matome dabar, ką Ramūnas daro, tai yra neatsakingo pasiruošimo darbui pasekmė. Kaip Ramūnas puolė greit viską draskyti ir greitai daryti, būtume viską darę gražiai. Po to, matai, basom vaikščiasi ir... Tai aš jums sakiau, kad nereikėjo taip... Ką gražiai, o pats tai stovėjo, aš tai nors dirbau. Gražus medelis. Ramai. Ja. O nedėjom golo, kad nepripylėm į duobę vandens. Tai dabar su šlanga mes pasistengsim įmirkti. Kaip? Bet rimtai. Ne, nedėjom. Pavirko vandens įpilti. O kam? Visą laiką, kai sodini medį į duobę įpilį vandens. Dabar per tą smėlį ir durpes, grubiai kalbant, jisai taip greitai nubėgs ten į tą duobę, kad nespėsi gaudyti. Jei, galim ją visą atgaivinti. Nuplaukit akmenukus. Žiūrėkit, kaip plaunat, kad spigliukų nenumuštumėt. Na ką, ir mūsų Valerija stovi jau savo vietoj, gražiausias kiemo akcentas, kaip jums, Ramūnai? Yra tenkintas, Ramūnas baisiai šypsosi, kaip jums? Turėčiau uodegą, tai... Gražu? Gražu. Ok, o mes toli nepabėgam, einam už tai šio kampo, kur mūsų laukia toliau židinio mūrinimo darbai. Ramūnas jau pasistumėjo į priekį, einam pažiūrėti, ką jau atliko. Žingsniuojam. Na ką, kai paskutinį kartą darėme šitą darbą, mūrinom židinį, tai viskas atrodė štai taip. O taip va kažkaip. Va taip. Va taip va. Va. Taigi, kaip Ramūnas rodo praeitą kartą, kai buvom, židinys buvo štai iki čia. Jeigu neklystu... Nu, va tie vat akmenys. Šitie buvo, ne? Ne, gal net nebuvo jų jau. Ok, buvo dar žemiau. Žiauriai pasistumėjo į priekį, tai dabar ir pasikalbam, ką atlikote darbų, kol mūsų nebuvo. Taip, nebuvo... Mes formavom, mes tik pradėjom judėti tą kryptį, taip, taip, kaip dabar jau pilnai, akmenas va mano rankom. Pilnai, reiškia, bendras va vaizdas yra lenktumo formos ir, kaip sakiau, sugrįžau į šitą vietą. O kodėl jūs dabar sugalvot va taip lenktai daryti? Nu, kad būtų sunkiau. Man taip labiau patinka. Viską daryti, kad būtų sunkiau. Ne, aš truputį išlengvinau iš tikro, nes jeigu būtų stačios kojos, būtų toks sunkumo efekt jausmas. Tai dabar čia tokia bus, tarkim, natūrali griūtis, va taip susidės akmenys, o tai va viskas, viskas. Čia šitas iškišulys lygiai taip pat jau kaip detalė lieka. Tarkim, atrodo, va eiliniai momentai, čia va toks iškastas lik neišpildytas, bet jeigu jisai ir lieka momentas. Atsinešu kažką ir va iškart pasidedam ant stalo. Pakol kas jo nelupk, kodėl? Čia yra ažuolinė lenta. Pasižiūrė. Ji yra apsaugota, išteptą, alėjuota, įtrinta ir apsaugota, kol vyks mūro darbai, aš čia pakol kas ne... Ne, jos ne. Tik tai galvoju, nustengite. Čia, kaip sakiau, stengiausi. Čia įdėjau rozete. Maža ko čia prisireiks kokiam šeimininkui įsijungti, ar ne? Čia, kur tą kabelį mes ten grežiam. Aha. Vėlgi palikau truputį atstumus, kad normalią rozetę tilptų. Nes jeigu priveščiau čia pat akmenys, netilptų jau pati tą rozetės viršustas, ar ne? Tai vėlgi, maža detalė, bet ją reikia vertinti kaip... Įdėti. Ramūnas kiekvienoj vietoj atveda porozėti. Visur, visur. Taip, sakykime. Net prie bonzo, iš tikrųjų, kur ką tik sodinom, ten taip pat yra atvesta elektra. Ten yra elektra. Elektra ir rozetė. Bus irgi ateity bus rozetė. Dabar... Ir ką, ir matom šamotą, ne? Taip, čia, kas liečia čia. Aukštį lygiai horizontų susivedžiau visą aukštį. Kad nekliūtų man akis, čia aukščiau, žemiau, dar kažkas. Pašiai kliūna akis? Man kliūna. Kliūna. Tai pasistengiau išvesti visišką vidurkį ir čia yra priekyje pakabinti akmenis. Masyvus akmenis yra prispausti kitais akmenais, o šitie suspausti su šitais akmenais, tam, kad neiškristų. Apačioje yra tris kartus armuotas labai stiprus betonas.
darytas jo, daugmaž 10 cm aukštis. Tai reiškia, grubiai kalbant, susidėjau polistirolą, čia lentelę susidėjau ir betonuojant šitą padą, iškart jau į tą betoną įklijavau ir akmenis. Ten yra labai smarkiai armuota, čia pat yra visur armatūros, kad jie nekristų. Ir, reiškia, likus ten duobiai, tada jau modeliuoji šamotą, kaip dėt. Šamotinės plytas, atsparės temperatūrai ir pradedi aukti. Tai dabar mąstymas toks. Va čia jau bus statmena, nebus lengta forma ir čia pasikabins antra eilė akmenų daugmaž iš... Vat kaip čia, vaizdas, ane? Ir tada jau eis viskas ten tolyn. Dabar šamotas mūrijasi, nu tai, sakykime, maltų šamotų molio ten mišinių ir netgi lauko sąlygom truputis apie 20% cemento įsiveda į mišinį. Lauko sąlygom viduje nereikia. Ir klijuoji. Tai... Čia taip kampą panaudojat metalinį, ne? Metalinį kampą, o ką daryt? O ką daryti? Čia prie kampo. O ką daryti, žmogau? Ką daryti? Čia prie čia kampo. Čia iš karto įvedėt, jau kept taip, galima iš tikrųjų. Įvedžiau kampučius ir vat matot, į kas 5 cm tokias iššlifavau duobutes, kur esmė. Dedam, kad ir armatūra kokia skersinė, ir prieki gale, ir gali susidėti iešmus, groteles, ką tik nori. Jeigu per didelę temperatūrą aukščiau, po to mažėja anglis žemiau, čia viskas taip. O čia taip ir paliksit, ar dar čia kažkas dėsit? Ne, čia viskas. Viskas čia. Viskas. A. Tai kaip čia Ramūnas, jie kampukus. Negalėjo čia tiesiog užtepti. Reikėjo nupjauti. Todėl, kad pilnai turi būti šamotas. Versti, jau susiaurint, mes einam link kamino. O kodėl negalim paprastai? Šitos plytos taip pat jau pradės virsti šoninės. Šitos eis taip. Ir visur turi būti šamotas. Todėl man teko vat, štai va, pilna tokių detalių, kur išpildyti reikia. Na ką, mes čiumpam šamotinės plytas ir dabar Ramūnas parodys, kaip teisingai mūrinti būtent tokias plytas, su kuo tai daryti ir tęsiam židinį toliau. Ramūnas maišo klijus. Kaip vadinasi klijai ar kas? Sakė molis. Maišo molį ir einam klijuoti. Pats šlykščiausias dalykas darbuose tai yra pasiruošimas darbui ir po to tvarkymasis. Tai yra du patys blogiausi dalykai. Gerai, Ramūnai, dabar pirmiausiai pakalbam, su kuo mūrinamos šamotinės plytos? Su moliu iš tikro, arba yra gatavas produktas maltas, molis, maltas šamotas su moliu. Ką mes dabar naudojam? Maltas šamotas su moliu. Maltas šamotas su moliu. Reiškia, ir... dabar mes... Maišomės gan nedaug, nes ir maišomės vieną prie 5, o tai reiškia, kad maždaug va tiek dar cemento turiu dasidėti. Ir man dabar tai eilė jau užteks, tai ką aš planuoju tenais užbaigti galą. Sausa, sausai išsimaišom. Va. Čia matau, aš tas židinys ir bonsas buvo jūsų svajonė. Taip. O ne? Taip. Prie židinio, tai aš kai dirbu, tai praktiškai kaip meditacija čia. Kiek dabar čia procentų darbų padaryta? Jau turbūt sudėtingiausia padaryta, ne? Nu, sakykime, 60%. Dar po to eis kaminas, jo ten tvirtinimas, kaminas bus dvigubas, nes vieno dalis eis į vidų, į vidinį židinį, dar kitas, reiškia, auks židinys. Manau, kad vidinis židinys bus stiklinis. Stiklo. Va. Dar nesuvokiu kaip, bet sugalvosiu. Ramūnas įgyvendina savo svajonės. Man dabar reikia štai išsipjauti štai šitą detalę ir štai šitą kryptimį. Dėjau iš karto jau numatydamas siūliai. Tam nepriglaudęs, o truputį atitraukęs, ne? O, ir užtenka siūliai kaip tik. Pjausiu kitą detalę. Pirmiausia, pasiruošim visas eilės detalės, kurias dėsim. Nes tai, sakau, tas šamotas labai greitai sutraukia drėgnę ir po to jau nebesugebi labai greit sukietėja, nebesugebi valdyti.
tuos, kad nesumaišytai, taip ir dedu. Va taip, kaip paėmiau, taip ir dedu. Va, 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 va. Ir dabar pasižiūrėk, kaip ilgai virs. Sugeria vandenį. Ilgai virs. Burbuliuoja, išeina oras. Išeina oras iš plytos. Nu va, kaip įdomiai. Tai kiek čia dabar reikia laukti laiko? Nieko, tuoj. Tuoj. Viskas tuoj. Prisitepiam tai, ko mums reikia. Ir dedam į ten, kur mums reikia. O po to mes nusiplausim čia gražiai tą reikaliuką. O kaip idealiai įdėjau. Pasitaisom truputį kryptį. Vertimą pasitaisom. Ir šitą detalę jau stoja. Ir va toks va žaidimas, ane? Žaidimas. Va. Nors vieną radau detalę, kur pas Ramūną namuose yra ne pagal gulščiuką. Ir ją darė, aišku, ne Ramūnas. Ne, čia statytojas. Va, va. Ar jau? Taip. Tai koks jisai? Nu, praktiškai prigrėbė jau, įsivaizduoji? Padarau eilę ir iš karto išsiplaunu, susitvarkau. Nes po to jis ten dar daugiau priaušta, pridžiūsta, dar daugiau droštis reikia. Taip. Jo galas yra, tarkim, dėžė. Tai susuk laidą ir įdėk į dėžę. Viskas, jo nebereiks daugiau čiupintis. Pasilenkti, padėti, po to pasilenkti, paimti. Supranti? Aha. Tu jeigu jau jį, tai jau ir iki pat. Taigi Ramūnas šią pasakojo sistemą, kaip reikia kuo greičiau susitvarkyti. Kaip ir sakiau, blogiausias darbų dalis, žinot kas? Tai pasiruošimas darbui ir tvarkymasis. Oi, va Jėzus. Yra pats blogiausias dalykas, tai Ramūnas papasakojo savo sistemą, kaip reikia teisingai susitvarkyti. O tvarkytis reikia tvarkingai. Ok, ir šiandien darbas baigtas, Ramūnas išmūrino dar vieną šamotinių plytų eilę ir židinukas jau keičia savo išvaizdą ir artėja jau link finišo tiesiosios. Mes dar būtinai sugrįšime pas Ramūną ir pažiūrėsime, kaip atrodys galutinis variantas, ne? Taigi, kaip sekas mūrint? Gerai, viskas labai gerai, dabar tegu džiūsta ir sekant eilė po to, vėl sekant ir taip toliau. Kiek eilių galima iš karto sumūrinti? Oi, tai čia gali tu statyti ir statyti, ta prasme, kiek tu turi laiko. Nes tiesiog, čia net atsimenu. Čia net mo, čia plyta, čia gali, kiek prisimenu, tarybiniais laikais, tai vienas žmogus padėdavo į dieną 1000 plytų, iki 1000 užduotis tokia. Palyginimui Ramūnas per savo rekordinę dieną yra sudėjęs 3000 plytų. Ne, aš esu 600 sudėjęs. 600? Po to labai sanarėjau. Taip. Gerai, taigi ačiū, kad buvote kartu su mumis, mes susitiksime lygiai už savaitės tuo pačiu metu per Delfi televiziją. Viso. Viso, draugai, ir iki kitų kartų.